that you're lost. Iš pažiūros paprastas, nuoširdus ir netgi romantiškas vaikinas, viduramžių riterio vardu Artūras. Tačiau kažkodėl X-faktoriaus teisėjams jis sukėlė daugybę įtarimų. Artūrai, tai ką aš dabar girdėjau, tai yra grimas. Kaukė, tai yra priedanga, tai yra kudravimas. Visą gyvenimą, ta prasme, norėjau užsiiminėti muziką, norėjau dainuoti. Visada, ta prasme, čia buvo mano didžiausia svajonė mane. Aš tikrai sutinku su Marijonu, ką jisai kalbėjo. Tu esi kažkoks tai driežiukas, kaip turi būti. Suki reikalus savo linkme ir tai man nepatinka. Bet aš vis dėlto kažkodėl įžiūriu tokį dalyką, kad aš tikrai galėčiau su tavim vienas ant vieno pasišnekėti apie reikalus. Puiku, ir dar įsivaizduoji tą jausmą, kuris bus dar geresnis, dar didingesnis, kada tau teisėjai pasakys taip, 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 einam ten, pirmyn. Aš dar norėčiau tave pačiupinėti rimčiau. Panas. Kas čia prisireiškimas? Aš ne tą turėjau omeny. Pačiupinėti Artūrą, Samas ir kiti X-faktoriaus teisėjai dar galėjo kūrybinės stovyklos metu. Tačiau čia viskas buvo kur kas paprasčiau. Ne, tiesiog esu karštas vaikinas. Ir karštasis vaikinas Artūras su visa gitara pateko į paskutinį, lemiamą etapą. Aš džiaugiuosi, kad aš praėjau ir džiaugiuosi dar labiau, kad kažką išmokau. Tai labai gera situacija, ko gero geriausia, ko galėjo vykti. Nes mano tobulėjimas ir galimybė tobulėti toliau, o ypač X-faktorių yra geriausias prizas. Na, prizą dar reikia pasiimti, bet Artūras nusiteikęs eiti iki galo. Pirmin. David Blaine, and it pleased the Lord, but you don't really care for music. Ta pačia daina dainuosi? Well, it goes like this. The form, the film, the minor fall, and the major leave, the baffled king, composing hallelujah. Strong, but you need a proof. You saw her bathing on the roof, her beauty. Nebandai keisti sprendimo, tai ką dabar tu čia Simple the Best dainuosi su tą suknį? Ne, ar girdi, tu būsi nuostabi, viskas. God above, that's all I ever learned. From low was out to shoot somebody who loves you, yeah. Yeah, it's not a cry that you hear at night. It's not someone who's in the light. It's a cold and it's unbroken. Hallelujah, hallelujah. Iš šio gerai nevaro, viskas bus gerai. Spausk prenumeruoti ir nepraleisi nei vieno video. Daugiau apie X-faktorių rasi naujienų ir pramogų
portale tv3.lt.